Labas vakaras, komentatorius Jonas Lešas sveikinasi iš Prienų, kur mūsų laukia besifeltel rungtynės tarp vietos Labas Gas ir Kėdainių Nevėžio Ptibet komandų. Kėdainiškiai irgi negali pasigirti kažkuo geresnių procentų, 30,5, o čia Dišaunas Priimanas vagia kamuolį ir štai taip. Priimano dėjimas, Karolis Kėdainis. Vilsonas Andersonui, Andersonas iš toli, 3 taškai. Janas Andersonas išsikeitimas, Labrinovičius perdėjimo negauna, Freemanas aukštai, 4 sekundės atako ir štai taip, Dišaunas Freemanas. Dėjimas Mariui Kristinavičiui pasikeitė jo statusas komandoje. O čia Tarvidas yra apšvarinamas, Davisonas kaip protingai žaidžia, ieško pražangos, jos nėra, bet iš vieną daug tranzicijos, Pirniškiai taip pat. Daug laisvės, o čia Freemanas yra nesustabdomas. Ant pirmo žingsnio, Galečius. Atgali perimetrą, Tarvidas pagailė ekstra perdėjimo ir gerai daro, kadangi pataiko iš šalies būtent. Tarvidas ieško metimo ir turi dar vienas tritaškis, 3-3-3. Pačią atsilikimą, Tarvidas iš toli, netaikliai, bet turi problemų po krepšiai. Nevėžys Ptibet, dabar Jokinas provokuoja pražangą, 2 taškai pražanga, Justinas Jokinas rodo raumenį. Kel. Vėl turi vaizmenį BCPLKL Vilys, o čia labai netaikliai Marcinkevičius, tačiau šeimininkauja Freemanas. Jisai po krepšiu, Lūsonas ištampyta gynyba, Bergaudas laisvas, 3 taškai, kyla Prienai į viršų ir tas nepataiko ir Prieniškiai apsigina. Andersonas į priekį, Wilsonui iš toj taip, bėga Prienai į priekį. Andersonas. Klaidinamas judesys, Andersonas 3 taškai, štai toks ir Prienai Freemanas po krepšių atgal, Valinskas susikūrė erdvės metimui 3 taškai, labai techniškai. Galečius, perimetra, Wilsonas aikštės krašte, laisvas gauna kamuolį 3 taškai, labai gražus iškėms perlų už trunkinių, visą laiką praktiškai priekyje, Nevėžys Ptibet dabar perimantis ir kamuolį. Prieštas greitoje atakoje 2 taškai ir tarp komandų dviženklis lingo be pagalbos. Sujuda gražiai kamuolys, Gedraitis nenustoja atakuoti ir galiausiai pralaša. Urdūnas. Prieš Bergaudą. Dar vienas žaidėjas, su kurio Bergaudo žaidė dubleris. Kitas. Viršuje. Šakilas kitos, 3 taškai. Freemanas. O krepšių, Domarkas suvalgo. Davisonas. Malinskui, Valinskas baudė, plus 8 ir vėl. O čia taip, čia taip. Čia Valinsko toks perdėjimas ir kaip neperėmė kamuolio. Marius Valinskas tikrai geresnis negu jis buvo. Kelis pirmuosius sezono mėnesius ir galutinis rezultatas 98-86.